Sveiki, šiandien norėčiau pasidalinti su jumis mintimis apie dalinimąsi, arba kodėl taip atsitinka, kad mes kartais netyčia užsikraunam savo daugiau, negu patys to norėtumėm. Turiuomenį įvairius rūpesčius, sunkumus, kuriuos mes laikome, darbus, kuriuos mes kažkaip tai laikome ir vežame vieni patys. Ir nesidaliname jais. Galime pagalvoti apie save, ar pagaunate, ar kada nors pagavote save svarstant apie tai, kad, pavyzdžiui, jums lūžo koja. Ir jums reikia pas gydytoją. Ir jūs svarstote, kaip nuvažiuoti pas gydytoją, nes vairuoti šiuo metu negalite. Gal važiuoti troleibusu, gali įsikviesti taksi, o šalia sėdi draugas ar draugė ir sako, ei, tai aš tave nuvešiu, aš noriu tave nuvežti. O jūs sakot, ai ne, ačiū, man nereikia, aš jau kaip nors pats. O gal esat save kada nors pagavę galvojantį, kiek daug darbų ir atsakomybių turit, kaip visą tai slegia. Tos atsakomybės darbe, atsakomybės namuose, daugybė visokiausių veiklų ir darbų ir viską turiu nuveikti vienas pats. Vat turiu nuveikti vienas pats, nes niekas kitas to nepadarys, arba padarys kažkaip blogai, arba jeigu kažko paprašysiu pagalbos, kad man padėtų, tai kaip tas žmogus pasijaus, aš jį turbūt labai prislėksiu, aš jį turbūt kažkaip išgazdinsiu, jis galbūt nebenorės su manim bendrauti. O gal jis pagalvos, kad aš kažkoks blogas žmogus, ar kažkoks silpnas žmogus, ar kažkoks nepajėgus žmogus. Tai per tai norėčiau šiandien pasvarstyti, ką mes tada iš tiesų galvojame, kaip taip atsitinka, kad liekame apsikrovę krūvomis darbų, atsakomybių, visokiausių reikalų ir nedrįstame jais dalintis. Kodėl taip sunku apskritai paprašyti pagalbos? Turbūt apskritai, kai pasakau žodį dalintis, labiausiai visi pagalvojame apie tai, ką mus dar vaikystėje mokė, kad reikia dalintis. Bet mus mokė dalintis žaislais, saldainiais, mokė dalintis kažkokiais džiaugsmais, bet ar mokė dalintis ir rūpesčiais, ir sunkumais? O jeigu mokė, tai ar išmokom tada? Gal neišmokom, net jeigu ir mokė mus to. O dalintis sunkumais yra iš esmės labai svarbu, tą labai dažnai pastebiu savo darbe su pacientais ir klientais. Kai liekame vieni, prieš visą didelį tokį nebepakeliamą krūvį, jaučiamės vis labiau pervargę, vis labiau nusivylę, vis labiau prislėgti ir vis labiau bijom kažkam kitam, ką nors perleist arba paprašyti pagalbos, tos baimės tampa labai stiprios ir kuo toliau, tuo stipresnės. Ir užsidarome tokiame rate ir imame jaustis labai įsitempę, tai tokia labai neramus. Ir dažnai tą girdžiu, niekas man negali padėti, niekas vis tiek nepadės, kokia čia prasmė, ką nors sakyti ar kažko prašyti. Ir kai paklausiu kartais tada klientų ar pacientų, sakot, kad negalima prašyti pagalbos, o ar bandėt? Ir tada jie pasižiūri mane tokiu nustebusiu žvilgsniu ir sako, nu kaip čia prašysi, taigi negalima. O ar tikrai negalima? Kartais turbūt tas mūsų negalima gali ateiti iš tokios baimės, tapti tam tikrą naštą kitiems, kažkaip apsunkinti kitus, sukelti kitiems kažkokį nepatogumą ar nemalonų jausmą. Tapti galbūt tokiu nepageidaujamu asmeniu, kurio čia jiems visi vengti, nes pat jam reikia pagalbos. Tarsi žmonėms labiau priimtini stiprus žmonės ir mes to savokas labai vartojame, stiprus ir silpnas. Aš vis dar nelabai žinau, ką tai reiškia ir kas yra stiprus ir silpnas žmogus. Ir turbūt, jeigu padėtume apie tai galvoti daugiau, vis daugiau atrastumėm to, kad nėra tokio apibrėžimo, kas iš tiesų yra stiprus ir silpnas žmogus, yra tai, ką mes priskiriam. Bet būdami va tokie užsidarę, net ir į paprastą klausimą, kai kažkas pamato mus, pavyzdžiui, ir sako, atrodo labai pervargęs. Ar viskas tvarkoj? Mes labiau būnam linkę atsakyti, kad taip, taip, žinoma, tikrai viskas tvarkoj, tikrai viskas tvarkoj. Ir nepaprašyti pagalbos, net jeigu jos iš tiesų reikėtų. Čia norėčiau pasvarstyti ir apie tai, o tai kaip patys jaučiamės, kai mūsų prašo pagalbos. Mums turbūt dažnai visai malonius jausmus tai sukelia. Kažkas paprašė pagalbos, mums malonu padėti, mes tada jaučiamės reikalingi, jaučiamės galintis, mums tai sukelia džiaugsmą patiems, pasitikėjimą savimi ir taip pat labai suartina draugystę, sukuria tokį emocinį ryšį, jį labai palaiko draugystėse, santykiuose apskritai. Santykiai dažnai taip apibūdinami, kad tai yra mainai, o mainai yra ne tik duoti, bet ir imti, ar ne tada yra mainai. Ir tai labai svarbus jausmas apskritai kiekvienam žmogui, norėti padėti. Bet ar mes tą malonų jausmą kažkaip drįstame savo artimiesiams leisti, pajusti? Labai paradoksalu atrodo, ar ne? Ir gerai žinomas yra toksai posakis, kad kai pasidalinam džiaugsmu, džiaugsmas padvigubėja. O kai pasidalinam rūpesčiu, rūpestis dvigubai sumažėja. O dar čia norėtųsi tada pridurti, o jeigu nesidaliname niekuo, tai liekame labai vieniši.
nes tas emocinis ryšys su žmonėmis turbūt vis labiau tolsta. Ir tai gali turėti net ir labai rimtas pasekmes, ir skaudžias pasekmes. Kolegos Vilniaus universitete prieš keletą metų atliko tyrimą, kurio metu kalbėsiu su žmonėmis, kurie yra mėginę nusižudyti, klausiu apie jų patirtis, kaip jie priejo, prigyveno iki tokios skaudžios ir labai sunkios krizės ir noro nusižudyti ir bandymo nusižudyti. Ir dauguma šių kalbintų žmonių atsakė, kad jie norėjo išlaikyti stipraus žmogaus įvaizdį, jie bijojo pasirodyti silpni žmonės, nepajėgus kažko įveikti patys, nes viską reikia įveikti pačiam ir viską reikia išgyventi pačiam vienam, nieko nesidalinant. Ir šitas motyvas labai atsikartoja, kai ir kalbu su klientais ir pacientais, kurie serga depresija, serga nerimo sutrikimais. Kartais mes, kolegos, net pajokavom tarp savęs, sakom, depresija ir nerimas yra stiprių žmonių liga. Tų žmonių, kurie viską užsikrauna savo ant galvos ir savo ant pečių ir nesidalina. Nors dabar jau žinom, kad pasekmės gali būti net ir labai skaudžios. Ir skaudžios ne tik mums, bet ir mūsų artimiesiams. Ir čia vėl paradoksas. Nesidalinu su artimuoju savo rūpesčiu, nes nenoriu jo apkrauti, nenoriu jo apsunkinti. Bet kai nesidalinu savo rūpesčiu ir išgyvenu tokias sunkias būsenas, artimasis irgi nukenčia. Kaip čia taip tada atsitinka, ar ne, įskaudinu tą, kurį norėjau apsaugoti. Čia prisimenu vieną pokalbį su viena moterimi, kuri gedėjo dėl artimo šeimos nario savižudybės. Ir ji pasakojo, kad ji nesidalino ir nepasakojo apie savo skaudžius išgyvenimus, apie patiriamą gedulą, apie tai, kaip jinai ilgisi to mirusio žmogaus ir ką apskritai svarsto ir kaip jaučiasi dėl tos netekties. Ir jinai nesidalino apie tai su mama, nors matė, kad mama irgi labai gedi ir labai kenčia, tai jai nesinorėjo dar apsunkinti mamos gedulo, kaip jinai išsireiškė, nesinorėjo dar pridėti daugiau skausmo ir rūpesčio mamai. Ir po gerų metų, kai praėjo geri metai po netekties, jinai su mama vis dėlto kažkaip pasikalbėjo apie tai ir paaiškėjo, kad jos abi taip elgėsi, jos abi viena kitą saugojo, kad neapkrautų dar labiau savo skausmu, nes matė, kad kita irgi kenčia. Ir tai joms ne tik nepadėjo, bet dar net ir apsunkino, nes jos tada ėmė labai stipriai nerimauti ir visus metus pranerimavo viena dėl kitos, nes matė, kad kita kenčia, bet negalėjo nieko paklausti, kita negalėjo nieko pasidalinti. Ir dėl to jautėsi, abi dvi jautėsi dar sunkiau ir dar sudėtingiau. Turbūt mes jaučiamės geriau, kai daugiau žinom apie savo artimuosius, tada mažiau juos apkrauname, negu tada, kai nežinom ir tenka spėlioti, kokie sudėtingus jausmus jie išgyvena. Ir galvodami apie save galėtumėm pasakyti tą patį. Man ramiau, kai aš žinau, kaip tu jautiesi ir žinau, ką tu išgyveni. Man ramiau, kai aš žinau, kuo aš galiu padėti. Todėl, kai man reikia pagalbos, aš irgi galiu tau tai pasakyti, nes turbūt tau irgi tada bus ramiau. Kaip čia taip pagalvoti abipusiškai, ar ne? Dar vienas dalykas, turbūt, kuris čia irgi yra svarbus, kad tas nenoras dalintis, negalėjimas dalintis atsakomybėmis ir darbais, kartais gali būti susijęs ir su nepasitikėjimu savimi. Nesu užtikrintas, ar man pavyks, ar ne, nesu užtikrintas, ar aš galiu apskritai čia pasidalinti, nesu užtikrintas savimi apskritai ir turiu tokio nepasitikėjimo apskritai savimi. Man patinka tas posakis, kad kai tavo sutikimas ar nedalintis, apskritai sutikimas kažką daryti yra užtikrintas ir tu tikrai to tiki ir tai ateina iš tavo vidaus, tada ir tavo nenori to daryti, nenori to prisijimti, taip pat yra užtikrintas ir ateinantis iš vidaus. O kai nesame taip užtikrintais, pakankamai pasitikinti savo jėgomis, tuomet nedrįstame pasakyti to, kad nenoriu kažko priimti ir tada sakome, kad taip, čia tos tie visi rūpesčiai yra vien tik mano, aš juos turiu išgyventi tik vienas pats. Ir pabaigai norėtųsi tik dar pridurti, kad kai kreipiamės pagalbos, bet kokios pagalbos, artimuosius, kai reikia mums pagalbos buityje, kraustantis, kokios nors darbuose, santykiuose, emocinės pagalbos. Kreipimasis pagalbos rodo ne kažkokį žmogaus silpnumą, kaip tik rodo žmogaus stiprumą, nes jis drįsta pasižiūrėti ir tiesiai įvardinti tai, ką jis iš tiesų išgyvena. Ir kreipimasis pagalbos mūsų nenusilpnina, mus tik sustiprina.